Komandos draugą. 9-9. Čia Pukaitis. Be didesnių problemų. Užkabintas kamuolys ir užfiksuota. Zakarovas. Atiduoda kamuolį čia Pukaičiui. Šis dar sik. Kol kas sunkiai stabdoma. Žaidžia Juve. Hamiltonas. Arvidas Šikšnius. Paskutinę ataką skirto laiko sekundę. Bandymo. Aišku, kaltinti jo negalima. Šiandieną 2-3 taškius įmetė. Vaidas Čepukaitis iš pokrepčio. Maskvių arenoje. Nu, čia Vaidas Čepukaitis tildo. To žmonės, kurie prieš sekundę. Vaidas Čepukaitis pokrepčių iš viršaus. Čia Tomas Delininkaitis nusprendė, kad pražangos gauti tikrai neapsimoka. Tomas Dimša puikiai pamatė komandos draugą, na nežinau, galbūt pakaušį akis turi Tomas Dimša, puikus perdavimas, čia Čepukaičio taškai ir Neptūno minutės per traukėlę. Dešimt taškų dabar skiria komandas, Čepukaitis taiso, ne tikslų komandos draugų. Rengia rytas, beveik dešimt čia daugiau nei varžovai, Čepukaičio blokas. Su kamuoliu išlik šeimininkas. Čia iškart ramino aistras Artūras Šukys. Po to kamuolys buvo atsitrenkęs nuo vieno iš Juventus komandos žaidėjų metimo į Arną Butkevičių. Dar sykį epizodo pakartojimas. Ir Zacharovas. Radzevičius, na dar tritaško trūksta prie puikaus gyčio pasirodymo. Nepataiko jis, Čepukaitis. O du taškai su pražanga ir Vaidas Čepukaitis. Ketvirtajame rungtynėse.